jos buvo pakankamai karštos, sutarimo neradome, bet ir ne visuomet privalome rasti sutarimą. Natūralu, kad demokratinėje bendruomenėje kartais nuomonės išsiskiria. Ir šioje situacijoje svarbu atkreipti dėmesį, kad vyriausybė pateikė projektą, remdamasi Konstitucijos 130 straipsnių, turėdama išskirtinę pareigą ir kompetenciją parengti ir pateikti nederintą su nieko projektą Seimui, ir tai yra natūralu, ir taip turi vykti. Ir tuomet Seimas turi dvi svarstymo stadijas, kuomet derina šį projektą. Įstatymų leidybos iniciatyvos teisę turintis asmenys teikia siūlymus, vėliau jis grąžinamas vyriausybė ir vyriausybė vėl grąžina Seimui ir Seimas priiminėja. Tai yra tokia natūrali demokratinė procedūra, kurioje mes esame, ir man atrodo, kad bus tikrai rastas sprendimas. Pats biudžetas parengtas tikrai profesionaliai, atsakingai, aš nebijoju, kad jisai bus patvirtintas Seime, o dėl mokestinių klausimų mes dar matyt turėsime keletą diskusijų. Mano gėlių įsitikinimų, ateinančiais metais neturėtų didėti mokesčiai smulkiam verslui, ir jeigu nebus atsižvelgta į biudžeto ir finansų komiteto poziciją, panašu, kad taip ir bus tada. Dar kalbant apie tą PVM lengvatą, tai Seimo pirmininkė prašo vyriausybės išvados dėl šitos PVM lengvatos. Kaip jūs vertinate tokį prašymą? Aš įvertinu kaip prašymą vyriausybėje ieškoti kompromisų. Tai man atrodo, kad yra geras Seimo pirmininkės sprendimas. Opozicijos čia tokių vertinimų buvo, kad gal taip bandoma vilkinti ir patį biudžeto priėmimą, ir kad apskritai nebūtų aišku, ką čia dabar daryti su ta PVM lengvata, ar tai negali sustabdyti paties biudžeto priėmimo ir svarstymo procesų. Atsižvelgiant į didelį neapibrėžtumą, inicijavau, jog biudžeto priėmimas šiais metais būtų paankstintas bent mėnesiu. Paprastai sprendimai priimami gruodžio pabaigoje. Šiuo atveju bandome priimti sprendimus iki lapkričio 22 dienos. Kol kas vyksta viskas pagal planą, jau didžiąją dalį biudžeto komitetuose patvirtino. Esu tikras, kad laiku priimsime biudžetą pagal planą, ir tikrai nebus čia kažkokių suklupimų. Taip, bus diskusijų, bet jos visuomet būna. Bet ar tas kreipimasis būtent į vyriausybę dėl išvados, ir vyriausybė tam turi, man atrodo, visą mėnesį laiko, bent jau šito biudžeto aspekto nenukels tolimesniam laikui? Nemanau. Aš manau, kad vyriausybė elgsis atsakingai ir pateiks savo išvadą, nesimus spėlioti, kokia jinai bus. Kai jos sulauksim, matyt, bus galima ir padiskutuoti apie ją. Aš priminsiu, kad Seimo biudžeto ir finansų komiteto pirmininkas Mykolas Majauskas mūsų studijoje, ir dabar, aišku, tas didžiausias darbas vyksta komitetuose, kur daugybė vėl siūlymų pasirodo dėl biudžeto. Dabar, sakėt, regis už 190 milijonų dar papildomų siūlymų yra pateikta, tai kiek jie turi potencialo būti priimti, svarstomi, kaip jūs matytumėt? Šiai minutėje yra 162 milijonai pasiūlymų apimtis tokia ateinanti iš komitetų. Šiai dienai turime Žmogaus teisų ekonomikos komiteto ir Teisėtvarkos komiteto pasiūlymus. Ir dar maždaug 31 milijonas yra Seimo narių atskirų pasiūlymų. Seimo narių pasiūlymai dažniausiai būna tokio regioninio pobūdžio, mokyklai ar darželiui sutvarkyti stogą. Čia nesimu vertinti, reikia. Galim ir pacituoti kelis, pavyzdžiui, energijos taupimo priemonės Širvintų ligoniniai, nauji gydytojų kabinetai, slaugos palatos, pinigų prašoma ir Utenos rajono vienos mokyklos stadionui, bet čia, kaip sakėt, tokie regioninio pobūdžio labiau siūlymai. Taip, o komitetų siūlymai dažniau būna jau tokio horizontalūs sprendimai, kaip kad, pavyzdžiui, generaliniai prokuratūrai skirti papildomus 3 milijonus siūlo Teisėtvarkos komitetas, Teisėjų taryboje 1 300 000 vadovybės apsaugos tarnybai, dar 200 000. Ekonomikos komitetas siūlo papildomai 157 milijonus eurų numatyti kelius priežiūros finansavimui, bei atominės energetikos saugos inspekcijai 250 000. Tai siūlymų yra daug ir įvairiausių. Paprastai absoliuti dauguma jų neranda vietos biudžete, ir vyriausybė dažniausiai juos tiesiog atmeta. Vėliau šie siūlymai, dalis bent jau jų, yra registruojama iš naujo, ir priėmimo stadijoje
dėl jų balsuojama Seime. Paprastai ir Seime nebūna, labai retai būna taip, jog surenkama 71 balsas prieš vyriausybės poziciją ir tie siūlymai būtų, taip, kad tie siūlymai būtų patvirtinti. Tai šitoje situacijoje aš manau, kad vyksta įprastinis procesas, vyksta diskusijos, už tuos siūlymus balsuoja tiek opozicijos, tiek pozicijos Seimo nariai. Ir taip visuomet buvo, taip visuomet bus. Jeigu žiūrėtumėm taip plačiau į tą biudžeto projektą, kuris yra dabar pakeistas, kas jūsų supratimu ten dar gali keistis iš esmės be tos PVM lengvatos, apie kurią jau iš tikrųjų daug kalbama ir diskutuojama kurį laiką? Tai iš tiesų, kaip ir minėjau, pats biudžeto projektas parengtas tikrai atsakingai, profesionaliai. Finansų ministerija atliko gerą darbą, planuodama ir numatydama biudžeto deficitą. Daugelis ES šalių turi biudžeto deficitą, tai yra karo sąlygos, energetinio karo sąlygos. Ir mes kaip valstybė turime visomis išgalėmis ginti savo piliečius ir verslus nuo energetinio šoko. Taip, jog na, tiek būtų didinamos piliečių pajamos, tai yra pensijos, atlyginimai, mažinami mokesčiai darbo santykių, ką priiminėsime šiandien biudžeto ir finansų komitete. Tai mano supratimu, kad parengtas atsakingai ir kažkokių esminių pakeitimų nebus. Diskusija vyksta dėl to, ar turėtų smulkiam verslui metų viduryje didėti mokesčiai. Biudžeto komitetas sako, kad neturėtų. Vyriausybė na, pateiks dar savo papildomą išvadą, matyt, čia bus dar tų diskusijų, bet apskritai biudžetas tikrai bus patvirtintas, jis yra tikrai dosnus, jis atliepintis plačios visuomenės poreikį, yra subsidijos verslui kompensuojant energijos kainas, lengvatinės paskolos, parama investicijoms, atidėti mokesčiai, gyventojams yra didinamos pajamos. Tai mano supratimu yra tikrai pakankamai profesionaliai ir atsakingai parengtas biudžetas, kuris lauks palaikymo ir Seime. Jūs sakote, kad atliepia biudžetas plačios visuomenės poreikius, šalies vadovas vis tik sakė pasigendantis taiklesnių priemonių pažeidžiamiausioms visuomenės grupėms ir čia vėlgi ir ekonomistai svarstė, ar tikrai ten, pavyzdžiui, energijos kainų lengvatas reikia taikyti visiems masiškai ir neskirstyti pagal pajamas žmonių. Taiklios pastabos, tačiau atkreipsiu dėmesį, kad vyriausybė kaip tik teikdama biudžeto prioritetą skiria pažeidžiamiausioms visuomenės grupėms ir minimali mėnesinė alga per du metus, vertinant šių ir ateinančių metų didėjimą, auga 30%, lygiai taip pat ir pensijos. Seniai, kada matėm tokį spartų pensijų augimą, kurį matysime šiuo metu, va, per šį laikotarpį. Taigi, vyriausybė labai aiškiai sako, kad patys pažeidžiamiausiai jie neturi santaupų, neturi galimybės pasiskolinti, todėl dažnai yra priversti riboti savo būtiniausius poreikius ir todėl jiems turi būti skiriamas papildomas dėmesys. Lygiai taip pat papildomai skiriama pinigų šildymo kompensacijoms, bei taip pat elektros ir dujų kompensacijoms. Ir jeigu čia nieko nedarytume, tai dujų ir elektros kainos gali kirti 2-3 kartus. Ir vyriausybė labai aiškiai sako, kad greitis šioje situacijoje tiek verslui, tiek gyventojams yra svarbiau už taiklumą. Nes bet koks taiklumas reiškia, kad turės būti tam tikros biurokratinės procedūros ir tiek parama verslui, tiek parama gyventojams, jinai gali užtrukti. Tuo šiuo atveju greitis yra daug svarbiau. Nuo ateinančių metų vidurio neatmesčiau, jog gali būti sprendimai dėl kompensacijų įvedant ir tam tikrą suvartotą elektros kiekį, bet, kaip suprantu, šiai minutei nepriklausomi tiekėjai nėra įsidiegę tokios sistemos, kuri galėtų pakankamai greitai ir lankščiai ją pritaikyti taikant subsidijas. Kitas dalykas, ponia Majauskai, kad ekonominės prognozės negerėja ir dabar taip suplanuota ta biudžeto deficito riba maždaug ties 5%, bet jeigu tų pajamų bus surinkta mažiau negu planuota, kas yra tikėtina, ar mes neturėsim dar didesnio biudžeto deficito ir ar ne per optimistinis jis dabar jūsų supratimu? Tai biudžeto ir finansų komitetas pakankamai atsakingai žiūri į šį klausimą, todėl neseniai esame priėmę sprendimus dėl papildomo stambių bankų apmokestinimo, kazino apmokestinimo, loterijų, lošimų namų, kas ateinančiais metais papildys biudžetą maždaug 40 milijonų eurų. Ir iš tiesų prognozės
yra pakankamai optimistiškos, tačiau reikia atkreipti dėmesį, kad jos remiasi tuo, jog vyriausybė nesėdės sudėjusi rankų, o imsis aktyvių priemonių skatinti ekonomiką, nes jeigu mes turėtume subalansuotą biudžetą, kas reiškia, kad vyriausybė neinvestuotų papildomai į energijos kainų amortizavimą, neinvestuotų papildomai į ekonomikos skatinimą, tai iš tiesų ekonomikos augimas būtų reikšmingai mažesnis, o gal net ir matytume ekonomikos susitraukimą. Bet čia vyriausybė sako ne, jinai jaučia pareigą rūpintis piliečiais, jų rūpintis Lietuvos verslais, jinai deda ranką į kišenę, skolinasi dar papildomai ir tokiu būdu stengiasi užtikrinti, kad ekonomikos augimas išliktų. Ir čia atkreipsiu dėmesį į vieną labai svarbų parametrą, tai kuris yra daug svarbesnis nei bendras vidaus produktas, infliacija ar kiti, tai yra nedarbas. Ir jeigu mes prisimintume 2009-10 metus, kai nedarbas iš 5% pakilo iki 20%, tai buvo krizė. Tai buvo tikrai tragiška situacija. Dabar niekas iš ekonomistų neprognozuoja tokio nedarbo augimo, prognozuoja gal nuo 6-7% pakils. Ir tai yra ypatingai svarbu, nes kai kalbame apie infliaciją ir infliacija sumažina žmogaus perkamąją galią, tarkim, 10% ar 20%, bet kai tu netenki darbo, tai tu perkamoji galia tavo sumažėja 100%. Tai mano supratimu labai svarbu užtikrinti, kad darbo vietos būtų išsaugotos ir tam yra labai svarbi valstybės parama verslui, ypatingai smulkiam verslui. Bet vis tik ar matydamas tas ekonomikos prognozes, jūs tikite, kad įmanoma surinkti tiek pajamų, kiek yra suplanuota? Aš labai kritiškai vertinu planuojamas papildomas pajamas iš mokesčių didinimo. Vyriausybė planuoja, kad padidinus mokesčius kultūros, sporto, maitinimo sektoriui nuo metų vidurio papildomai surinks 60 milijonų. Mano giliu įsitikimu, tai yra gyvenimo realybės netitinkantis skaičiai, nes matėm, kad sumažinus mokesčius apyvartos smulkaus verslo, jos dramatiškai išaugo ir laikėsi visus metus. Jeigu mes padidinsime mokesčius, apyvartos kris, grįš į šešėlį ir tų pajamų nesurinksime. Tačiau bendrai pajamus, bendras paveikslas, tai man atrodo, kad labai svarbi yra svarbus valstybės pasirengimas padėti ekonomikai išbristi šio sunkmečio. Ir aš manau, kad jeigu vyriausybė įgyvendins užsibrėžtus tikslus, tai mes matysime, kad tos prognozės pasitvirtins. Ačiū Jums už pokalbį. Kalbėjome su Seimo biudžeto ir finansų komiteto pirmininku Mykolu Majausku, o Lietuvoje dabar 8:21.